Tiesą sakant, aš niekada nesuprasdavau sportuojančių žmonių. Klausydavau ir galvodavau, nu ką man tai, nu man to nereikia. Bet atėjo tas laikas, kai pabandžiau ir pati tuo užsikrėčiau. Ir dabar net neįsivaizduoju, kaip gali būti kitaip. Nuo pat to, kai visiškai įsinėriau į sportą, kai visiškai atradau, kas tai yra grupinės treniruotės, kas tai yra bendruomenė sportuojanti, tai pagerėjo visiškai ne tik fizinio organizmo būklė, bet ir psichologinė 100%. Žmonės jau supranta, kad sportuoti reikia ne tik dėl gražaus kūno ar ten kažko. Svarbiausia, kad jūsų sveikata, laikysena, kūnas atlaikytų visas šio gyvenimo tempą. Iš tikrųjų, sportu susidomėjau nuo pat vaikystės, pradėjau daug bėgioti. Kai jau baigiau mokyklą, tuomet įstojau studijuoti į Vilniaus pedagoginį universitetą kūno kultūros specialybę. Ir tuo viskas prasidėjo jau stipriaja prasme. Kas liečia tikrai gyvenimą, tai jisai prasideda anksti ryte, būna šeštą, būna kartais ir penktą ryto, kada prasideda pas mane darbai, kada reikia ne tik pravesti tiek treniruočių, bet ir kartais nukeliauti kokią paskaitą paskaityti arba seminarą pravesti. Su Broniu Buneika susipažinau jo seminare, kuris tuo metu vedė funkcinių dižų treniruotę. Aš važiavau kaip treneris, norėdamas pasisemti savo didesnės patirties, įgūdžių. Pas mane ateina labai daug ir įvairių klientų, nuo paprastų žmonių, kurie nori numesti svorio, sustiprinti fizinės ypatybės, kūną paruošti gyvenimui. Ir taip pat ateina profesionalūs sportininkai, krepšininkai, tarkim, kurie jau siekia konkrečių rezultatų su konkrečiais tikslais. Pagrindinė problema, kurią sprendžiau virš 22 numestų kilogramų per šiek tiek daugiau negu pusę metų, visiškai sutvirtėjęs kūnas, jokių skausmų nugaros srityje, pagerėjusi nuotaika, pagerėjusi savijautą ir labai didelė sporto bendruomenė, kuri tapo kasdieniu tiesiog gyvenimo tikslu ateit, pamatyti žmonės kartu sportuoti. Aš turėjau su spaudimu didelės problemas, su sveikata, aš turėjau viršsvorį ir aš nenorėjau gerti tų daug vaistų. Tiesiog man reikėjo pakeisti gyvenimo būdą, nes aš prieš tai visiškai nesportavęs. Susidomėjau sveika gyvensena, mitybos derinimu ir esu numetusi 10 kg. Čia nėra sporto salė, ta eilinė, kur yra treniruokliai, daug žmonių, čia yra žmonių kolektyvas, tu visus pažįsti, visus vardus pažįsti, tu ne vien tik sportuoji, tu bendrauji. Žinios sporte tai yra tikriausiai viso ko pagrindas. Kai pradėjau sportuoti, pati nesuvokiau nei kokia yra teisinga pratimo atlikimo technika, nei ką netaisyklingai darydamas pratimą gali savo, kaip savo gali pakenkti, tarkime, ar ne. Ir buvau susidūrus ir su kelių skausmais, nes tiesiog turėjau per didelius treniruočių krūvius, buvau susidūrus ir su nugaros skausmais, nes pradėjau dirbti su didesniais svoriais. Kai šalia yra treneris, sportavimas patampa truputėlį kitame lygyje. Apskritai pradedi iš kito kompo žiūrėti į sportą. Šį sezoną aš taip pat su jumis dalinsiuosi, kaip jūs galite pagerinti savo gyvenimo kokybę daugiau įdėdami. Įsitikinsime, kad motivacija ir valia svarbiau už treniruoklius, o geriausias valios šaltinis – supratimas. Šiandienos tema tiems, kuriems nepavyko parodyti ilgai treniruoto pilvo preso. Visi mėgsta pilvo presą daryti dažniausiai, nes tai yra gražiai atrodantis raumenis, bet jeigu mes akcentuosime tik pilvo presą, tai mes turėsime anksčiau ir vėliau problemų su nugara. Vienos kūno vietos treniruoti kaip ir būtų, žodžiu, netikslinga, nes vėlgi, jeigu mes akcentuojam vieną kūno vietą, tai visą laiką tai veda prie raumeninio disbalanso, laikysenos sutrikimų, o kas vėliau prasideda, žodžiu, ir sanarių skausmai. Vėliau tai gali pereiti, žodžiu, ir išvaržos formavimasi, ir stuburo sanarių bėdas. Atliksime pratimus, stiprinančius mūsų pilvo presą ir apatinę nugaros dalį. Visus šios pratimus galime atlikti nuo 30 iki 50 sekundžių, 3 ratus. Pirmasis mūsų pratimas tai bus dubens leidimas į šonus. Mūsų efektyvus pilvo preso stiprinimas yra tame, kad mes išlaikome pilvą ir apatinę nugaros dalį tvirtai įsitempusius. Taip pat mes įtempime sėdmenis, mūsų kulnai pasisuka. Tai į dešinę pusę, tai į kairę. Akcentuojame tai, kad mūsų rankos išeina lygiai su pečių. Jos talkūnė nusileidžia ir pratimo atlikimas važiuojame. Sukiomės į dešinę ir į kairę. Aišku, būna tokių variantų, kad žmogui pradeda skaudėti nugarą ir skausmas toks stiprus, kad netgi po kelių mėnesių ta operacija yra reikalinga. Nes konservatyvios priemonės kaip kineziterapija jau nebepadeda.
Bet iš tikrųjų dažniausiai kokių 90% galima žmogui padėti taikant konservatyves priemonės, tai yra kineziterapija. Sekantis mūsų pratimas bus mūsų tokioje pačioje padėtyje, kaip ir pirmasis. Tiesiog mes trauksime kelius iš išorės ties alkūnę, keičiant kojų padėtį. Čia efektyviai dirbs mūsų apatiniai pilvo preso raumenys. Jeigu kineziterapija nepadeda, tada jau vienintelis variantas yra operacija. Bet tam, kad daryti operaciją, turi būti tam tikra simptomatika. Tai yra vadinama Caudequina sindromas, kada žodžiu, žmogus jaučia aptirpimą tarpvietės srityje, žodžiu, arba jau turi problemų su tuštinimusi, šlapinimusi, ar žodžiu, jau yra labai stiprus skausmas į koją ar raumenų silpnumas koja. Paprastai, kuo problema ilgiau trunka, tuo ilgesnis gydymas. Automatiškai gydymo kaštai didėja. Sekantis mūsų pratimas bus taipogi tokioje pačioje padėtyje, kaip ir pastarėjai du. Tiesiog mes darysime šoninę lentą su pasisukimu. Ketvirtasis mūsų pratimas bus iš tokios paties vadinamoji aukšta lenta, tai dubens pakelimas viršuje ir nuleidimas žemyn. Akcentuojame šiame pratime, kai nusileidžiame į aukštą lentą, įtempiamės sėdmenis. Dažniausiai žmonės didžiausią klaidą daro tada, kada užsiema savigydą. Reikia kreiptis į specialistą, išsiaiškinti tiksliai priežastį. Atlikti ištyrimą kūno biomechanikos ir tik tada skirti gydomąsias priemonės. Pratimas taipogi bus iš aukštos lentos, tai priešingos rankos ir priešingo kelio suvedimas. Dažniausiai žmonės pamiršta treniruoti apatinę pilvo preso dalį. Na, ją treniruoti iš tikrųjų yra sunku ir daug kas gal ir pritingi tą daryti. Yra dar vienas labai svarbus raumuo, kuris yra, na, kurio mes nematome paviršiuje ir jisai yra pačiose giliausiose sluoksniuose. Tai yra skersinis pilvo raumuo. Ir žodžiu, labai dažnai, jeigu žmogus eina ir jo papilvė šiek tiek yra iššokusi, tai galima spręsti, žodžiu, kad na, tas raumuo jisai nedirba taip, kaip turėtų dirbti. Ir tikrai nereikėtų pamiršti šito raumens, nes vėlgi klaida didžiausia yra ta, kad žmonės akcentuojasi paviršinius tuos didžiuosius raumenis, o pamiršta giliuosius. Šį pratimą atliksim skersiniam pilvo raumenim. Pratimo esmė yra atsigulus, prispausti mums juosmeninę nugaros dalį pilnai, prikelti kojas, rankos atsilošiam, įkvėpime ir iškvėpime išsitiesim. Įkvėpimas, iškvėpimas, įkvėpimas, iškvėpimas. Įkvėpimas ir iškvėpimas. Tikslų turėti reikia, nes būtent šitokiu būdu vyksta progresas. Tačiau per daug iš savęs reikalaudami, o ypač per daug koncentruodamiesi į vieną kūno dalį, o ne visumą, labai greit galime pakenkti patį savo. Neskubėkite, stebėkite, mylėkite savo kūną ir gražios jums savaitės.